Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba – nešališka organizacija, turinti daugiau nei 400 darbuotojų, kurie dirba 48 biuruose visoje Lietuvoje ir centrinėje buveinėje Kėdainių rajone. Teikiame buhalterinės apskaitos, verslo planų rengimo ir administravimo paslaugas, konsultuojame augalininkystės, gyvulininkystės, taip pat miškininkystės ir darbų saugos ir priešgaisrinės saugos klausimais. Mūsų išskirtinumą žemės ūkio konsultavimo rinkoje turime savo laboratoriją, kurioje atliekame dirvožemio, vandens, mėšlo ir kitus tyrimus. Skatiname ūkininkus savo ūkiuose įdiegti tiksliosios žemdirbystės priemonės, tad savo struktūroje turime tiksliojo ūkininkavimo centrą. Esu Lukas Šapranauskas, tiksliojo ūkininkavimo centro vadovas. Mūsų centro paslaugos skirtos pažengusiems ūkininkams, kurie naudoja arba planuoja naudoti modernę skaitmenizuotą techniką savo ūkyje, siekiantiems efektyvių ūkio rezultatų. Tiksliojo ūkininkavimo centre turime pagrindinės dviejas paslaugų grupes – augalininkystės ir gyvulininkystės. Kadangi esu paslaugų teikėjas, jums trumpai pristatysiu savo darbo kasdienybę – tai dirvožemio tyrimus ir tręšimo planų parengimą. Norint parengti tręšimo planus, pirmiausia automatizuotų būdu paimami dirvožemio tyrimai – prieš tai parengiant dirvožemio paėmimo planus. Naudojant navigacijos sistemas, tiksliai nustatoma dirvožemio paėmimo vieta lauke. Tuomet su ant keturračio sumontuota įranga paimamas dirvožemio ėminys. Vėliau dirvožemio ėminiai pristatomi į Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos laboratoriją, kur nustatoma jų sudėtis, judrieji kalis ir fosforas, humusas ir rūgštingumas. Gavus dirvožemio tyrimų rezultatus parengiami maistinių medžiagų turtingumo žemėlapiai ir pagal tai sprendžiama, ar reikalingas kintamos normos tręšimo planas. Jeigu lauke kalio ir fosforo kiekiai pasiskirstė labai netolingai, parengiamas kintamos normos tręšimo planas vienanarėmis trašomis, kuris leidžia sutaupyti iki 10% trašų kiekių, kai kuriais atvejais ir daugiau, ir užauginti tolygų bei optimalų derlių. Atliekant tokius paslaugų kompleksus sukuriamas nenutrūkstamas ryšys tarp ūkininko ir specialisto. Ūkininkai būna patenkinti gavę profesionalias konsultacijas ir rekomendacijas, kaip išsaugoti optimalų derlių ar pagerinti pašarų kokybę bei gyvulių sveikatingumą. Taip bendradarbiavimas tuo pačiu ūkininku vyksta metai iš metų. Darbe naudojame dronus ir palydovinius duomenis pasėlių būklės ar žalos vertinimui probleminių vietų nustatymui. Rengiame skaitmeninius tręšimo planus, kurių pagalba išmanioji tręšimo įranga žino, kurioje lauko vietoje berti trašų kiekį atitinkamai pagal poreikį išauginti optimalų derlių. Thank you.